kad joje tilptų gėlės. Dar akis, kad tą didelį pasaulį, kurį matai aplinkui, sutalpintų į tokį mažą obuolį. Dar kojas, juk tiek daug reikia eiti. Pasaulis tai didžiulė drobė, kurioje kiekvienas paliekame žymę, šviesę, tamsę. Pasaulis tai knyga, kurią mes rašome visą gyvenimą, po raidę, po žodį, po eilutę, kiek sugebame. Thank you.
gimnazijos direktoriai Daivai Kryžinauskaitei. Labą dieną, mėly abiturientai, gerbiami tėveliai ir svečiai. Gyvenimo paradoksas yra tai, kad nuo pirmos klasės jūs laukiate šito momento. Tačiau po 20, 30 ar daugiau metų jūs lauksite susitikimų, kad galėtumėte prisiminti būtent šitą momentą ir visus 12 metų. Žiūriu į jūs, ypatingai tėvelius, ir suprantu tą jūsų jautulį, kad jūs lyg savo paukščius išlydite vaikus iš gimtojo lizdo. Ir ko gero, kaip kaleidoskopas, prabėga prisiminimai, kai paėmė už rankos, jūs vedėte savo pirmoką į mokyklą, kaip keitėte mokyklą ir dabar turite ypatingą šventę, atsiminkite brandos atestatą. Sakoma, kad laimė lydi drąsus, o drąsa tai nebūtinai baimės neturėjimas, tai pasiryžimas ryštingai veikti. Ir aš linkiu visiems abiturientams ryštingai siekti savo svajonių su ypatinga švente, su ypatingu skrydžiu. Sėkmės jums! Skelbiamas iškilmingas 2022 metų Vytauto Didžiojo gimnazijos brandos atestato įteikimo aktas. Thank you.
paskaitą direktoriaus pavaduotoja ugdymui Dileta Guskienė. Klaipėdos Vytauto didžiojo gimnazijos direktorius. Įsakymas. Dėl brandos atestatų ir atestatų priedų 2022 metais baigusiems vidurinio ugdymo programą gimnazistams išdaviau. 2022 metai Liepos 15 diena numeris V109 Klaipėda. Vadovaudamasi pažymėjimų brandos atestatų išdavimo tvarkos aprašo 2021 metų birželio 8 dienos įsakymų numeris įsak 236, 32, 31 punktais išduodu brandos atestatus ir jų priedus 2022 metais Klaipėdos Vytauto didžiojo gimnazijoje baigusiems vidurinio ugdymo programą, išlaikusiems brandos egzaminus ir įgijusiems vidurinį išsilavinimą 171 gimnazistams. Thank you.
Informacija abiturientams ir svečiams. Abiturientai, neužmirškite užlipę ant scenos, pamerkti gėlę į vazą, atsiėmę tą statą, pasirašyti gimnazijos metraštyje bei stoti bendrai nuotraukai ant laiptų esančių kairėje pusėje. Gerbiamus svečius prašome sveikinti abiturientus, jiems sustojant ant laiptų. Norime visų abiturientų paprašyti neišeiti iš salės tol, kol nebus įteikti tą statą visiems abiturientams. Kiekviena abiturientų klasė Vytauto Didžiojo gimnazijos metraštyje įrašė savo linkėjimus, savo atsisveikinimo žodžius šiai mokslo šventovei. Ketvirtoji A klasė ir jos vadovė Vida Ivanauskienė.
Emilija Vilytė. Thank you.
dėmesio visiems. Kviečiame į tautos B klasės mokinę Greta Katlauskaitę.
valstiečių Inga Zomšaitė. Thank you.
Ketvirtoji B klasė gimnazija Pamirkėlė. Sudie mokyklos nuolė, sudie mamos draugai. Nuoširdžiai atsiprašome, kad kartais ne viskas buvo gerai. Šis gyvenimo etapas įvyko